Sveiki, brangieji, sėskit, prašau. Ačiū už tokią nuostabią garbinimo giesmę. Na ir iš kur jūs viską žinote? Aš nežinau, šlovintojai tikrai pilni šventosios dvasios ir ta giesmė tiesiog mus įveda į pamokslą ir šiandien mūsų dėmesio centre, pačiam centre, mūsų viešpats Jėzus, mūsų Ješua, vėl mus kviečiantis pažiūrėti į pačią esmę. Išties su juo nebaisus jokie speigai, jokie iššūkiai, nors tiesą pasakius, tikrai visą savaitę labai ruošiamės šitai kelioniai ir daug įvairiausių iššūkių susidurėme atrodytų su tokia siena, kurią reikia įveikti, vykstant į kelionę, bet kaip Dovydas sako, su tavim viešpate aš ir sieną galiu peršokti. Visas sienas. Ir įvairiausias sienas, ir tarptautinės sienas, daug tų įvairiausių sienų. Taigi su viešpačiu ir ar tai speigas, ar tai, sako, vanduo, ar tai ugnis, išbandytas tikėjimas yra brangia už auksą, ištvėrę, sako, iki galo būsite išgelbėti ir panašiai. Ir va tų visokiausių iššūkių gyvenime mes su jais susidurėme ir jų visų, sakykime, ar apsupty, tiesiog atrodo, ateini į Dievo namus, prie jo prisilieti ir viskas nurimsta, pasidaro ramu, audros nutyla, mintis nurimsta, tiesiog prisiglaudi prie jo ir sakai, viešpate, visur tu esi, virš visko tu esi, o aš tik lašelis tavyje, tik tokia sekundė tavyje. Taigi, toliau žavėsimės mūsų viešpačiu ir tiesiog tai, ką jis kalbėjo tiek savo mokiniams, žinoma, jis kalba ir mums. Ir įeidami į vasario mėnesį, mes kaip jau artėjame prie savo sąskrydžio, prie savo šventės, bažnyčios šventės, bendruomenės šventės. Ir aš galvoju, kaip tik mums labai tiks iš dialogo serijos vienas Jėzaus pokalbis su mokiniais, kuris toks priveda mokinius prie lūžio taško nuo išorinio žvilgsnio į vidinį žvilgsnį. Ne kūno akimis, bet dvasios akimis, nes kūno akis rodo vienus dalykus, kūno akis rodo silpnumus, sunkumus, iššūkius, kuriuos sunku įveikti, bet dvasios akis parodo staiga visai kitą situaciją, viską apverčia kitaip. Ir štai čia ir bus toks pokalbis, kuris yra lūžio taškas iš kūniško žvilgsnio į dvasinį žvilgsnį. Tas pokalbis, prie kurio šiandieną apsistosime, Mato Evangelijos 16 skyriuje, jis būtent prives prie tikėjimo esmės, prie pačios šerdės, krikščionybės šerdės, prie bažnyčios kertinio akmens, prie to, kas yra svarbiausia mums kaip Kristaus mokiniams ir tikintiems žmonėms. Ir kiekvieną žodį atrodytų tame tekste, tame pokalbyje Jėzaus galima medituoti ir kuo tu į jį labiau gilinėsi, tuo tas paveikslas labiau plečiasi. Ir beje, iš šito teksto mes šitą pokalbį su paaugliais stovykloje, būtent sekmadienio, kai atvykau pas juos tarnauti, buvo šitas pokalbis. Galbūt kažkas pasikartos, ką girdėjote, bet kažkas naujai suspinės, nes Dievo žodis niekada nėra tiesiog tas pats. Jis yra į mūsų situaciją vis naujai nuskambantis. Ten, kur mes esame,
vis naujai nuskambantis, niekada neišsemiamas. Taigi, Mato Evangeliją galime atsiversti 16 skyrius nuo 13 eilutės. Atėjęs į Pilypo Cezarėjos apylinkės, Jėzus paklausė savo mokinius, kuo žmonės mane, žmogaus sūnų, laiko. Jie atsakė, vieni Jonu Krikštytoju, kiti Eliju, kiti Jeremiju ar dar kuriuo iš pranašų. Jis vėl paklausė, o ko jūs mane laikote? Tada Simonas Petras atsakė, tu esi Kristus, gyvojo Dievo sūnus. Jėzus jam atsakė, palaimintas tu, Simonai, Jono sūnau, nes ne kūnas ir kraujas tau tai apreiškė, bet mano tėvas, kuris yra danguje. Ir aš tau sakau, tu esi Petras, ir ant šitos olos aš pastatysiu savo bažnyčią ir pragaro vartai jos nenugalės. Tau duosiu dangaus karalystės raktus, ką tu suriši žemėje, bus surišta ir danguje, ir ką tu atriši žemėje, bus atrišta ir danguje. Čia ir sustosime, po to pokalbis dar tęsis. Jie yra susiję, bet mes jau tos pokalbius sujungsime, kitam kartui paliksime. Bet šitą esminį dialogą pokalbį su mokiniais labai svarbu mums jį pamatyti tiesiog giliau. Mes šitą pokalbį turime visose sinoptinėse evangelijose, kurios yra vienas su kito panašios, žiūrinčios, vienu žvilgsniu, vienu balsu kalbančios, tai Matas, Morkus, ir Lukas. Bet pas Morkų ir pas Luką yra kur kas trumpiau. Matui rūpi platesnis vaizdas ir jis platesnį vaizdą pristato. Pas vienintelį Matą čia atsiranda vienintelėje vietoje visose evangelijose. Daugiau nėra tokios vietos, kur būtų paminėtas graikiškas žodis eklezija, bažnyčia. Vienintelė vieta evangelijose, kur kalbama apie bažnyčią, tai yra šita vieta. Tiksliai vardinama. Surinkimas, Dievo surinkimas, kuris bus pastatytas ant olos ir kurio nenugalės pragaro vartai. Taigi daug tokių pasakymų, kurie yra slėpiningi ir kaip jie išsiriša. Mums svarbu juos pamatyti. Ta visą dialogą padeda mums suvokti tos vietovės kontekstas, neatsitiktinai. Viešpats prie Galilėjos, ir Galilėjos ežere prieš tai pasikalba su mokiniais apie veidmainystės raugą, kurio reikia saugotis. Tokio mažo dalykėlio. Veidmainystės, kuri iš esmės pakeičia tikinčio žmogaus gyvenimą. Ir po to jie su mokiniais ateina į Pilypo Cezarėjos apylinkės. Ir mums truputėlį svarbu suprasti, kokios tos yra apylinkės. Kodėl Jėzus nusiveda mokinius į tas apylinkės, kokią jis kūrė aplinką, kodėl jie atsiduria būtent šitoje aplinkoje, kodėl ne Jeruzalėje, kodėl ne šventykloje įvyksta toks pokalbis apie tai, kas yra esmių esmė, apie Dievo sūnų, apreiškimas apie Kristų nuskamba Pilypo Cezarėjaus apylinkėse. Ir žinoma, Jėzus, jis žino, ką daro.
ir sustiprina šitą apreiškimą tam tikrą aplinką. Nes kai kurių galbūt dalykų mes negalime pamatyti tol, kol mes neatsiduriame tam tikroje aplinkoje. Vienaip mes girdime Evangeliją būdami laisvėje, kitaip yra girdima Evangelija būnant įkalinant, ar ne? Kažkokiose skirtingose aplinkybėse mes skirtingai išgirstame, pamatome, kažkas mus užsiakcentuoja, yra pabrėžiama arba nušvinta pagaliau, staiga pamatai tai, ko nebuvai matęs. Taigi pakalbėkim šiek tiek apie Pilypo Cezarėjos apylinkės. Prasideda viskas nuo to. Pilypo Cezarėja yra, matome ar ne, pačioje šiaurėje Izraelio. Štai Jeruzalė, pietų Izraelyje, netoli Mirties jūros. Štai Galilėjos ežeras, kuriame Jėzus pasako mokiniams saugokitės veidmainystės raugo. Ir po šito įvykio jie nueina maždaug 40 kilometrų į Cezarėją, Pilypo Cezarėją, kuri beveik ribojasi su Sirija ir visiškai su pagonišku kraštu. Vadinasi, taip toksai vienas šiauriausių taškų. Pilypo Cezarėja yra išsidėsčiusi prie Hermono kalnyno, papėdėje. Štai didžiulis Hermono kalnynas ir čia yra Cezarėja. Tai reiškia, tai yra uolėta, tokia kalninga vietovė. Ir tie motyvai, jie nuskamba, ar ne, Jėzaus palyginime, pokalbėje su mokiniais, apie akmenis, apie uolas, apie tai, kas yra nepajudinama, apie tai, kas yra esminga. Svarbu suprasti, kad Pilypo Cezarėja buvo vienas pagoniškiausių Jėzaus laikais. Tai vienas pagoniškiausių miestų, vietovė. Mes kalbėjome apie Tyrą ir Sidoną, kad jie va čia netoliese. Irgi tokie pagoniški kraštai. Ne? O šitas buvo dar stipriau išreikštas pagoniškas kraštas, nes jame tiesiog klestėjo pagoniški kultai. Aiškiai, šitoje vietoje buvo Pano grotos, jos ir yra, šiandien tai taip atrodo, Pano grotos. Ir prie tų grotų buvo visas kompleksas pastatytas įvairiems dievams garbinti, tame tarpe ir Pano atvira šventovė. Mes po to dar iš arčiau pamatysime visą šitą. Tiesiog galima būtų pasakyti, kad Pilypo Cezarėja buvo pagoniškų kultų meka, į kurią tiesiog traukė tie, kurie ieškojo prasmės, kurie troško išspręsti savo kažkokius gyvenimiškus klausimus, kurie gyveno pagal imperinę dvasią, nes vien pavadinimas jis savyje turi labai daug informacijos. Cezarėjos visoje Romos imperijoje, beje įvairiausiuose kraštuose, būdavo įkūriamos būtinai Cezarėja. Cezarėja, kuri tarsi yra kuolas įtvirtinantis imperatoriaus valdžią, miestai paskirti imperatoriui, šlovinantis imperatorių. Todėl vadinasi Cezarėja. Izraelis turėjo netgi 2 Cezarėjas, Pilypo Cezarėja ir prie jūros buvo tiesiog Cezarėja. Pilypo Cezarėja dar užvardinama dėl to, kad Pilypas, tai yra Erodo didžiojo sūnus, valdė šiaurės Izraelį. Ir tėvas jam pavedė. Dabar
kokie buvo statiniai. Galime pasižiūrėti štai kitas. Matome dabar, čia yra tavo ola, Pano grota, įėjimas į Pano grotą. Truputėlį norėčiau apie šitą paną pakalbėti, ne apie paną panelę, turim omeny, pakalbėsime apie panas, ar ne? Galėtų pasakyti vaikinai, bet ne, pakalbėsime apie graikų dievą Paną, kuris buvo iš graikų mitologijos atėjo tiesiog į romėnų erdvę ir buvo tokia mitologinė būtybė, kuri pusiau žmogus, pusiau ožys. Yra galbūt tekę matyti ne tik Liuiso filme ten faunas laksto toksai, ar ne, su tom kojytėm kanopos ir čia ragiukai, žmogaus veidas ir ragai. Tai Panas, jisai dvigubai toks didesnis būdavo vaizduojamas, raumeningas, gaivališkas, atspindintis instinktus, toks instinktų dievas, kuris pasiduoda aistroms, pasiduoda geiduliams, ne veltui su tom kanopom lekia, kur aistra pirmas bėga į aistrą. Toks raumeningas, torsas vyro, su barzda, susivėlęs čia ragai. Ir tas gaivališkas Panas, kuris tarsi valdė tas gaivališkas jėgas, instinktus tiek žmoguje, tiek gamtoje, tiek visas baimės. Ir iš jo pavadinimo Pano ir yra kilusi šiandien tokia diagnozė, ne, kaip panika. Staiga apnyksta didelį baimę, panika. Dabar žinosi, kad panikos pavadinimas yra kilęs iš Pano, kuriam būtent buvo čia grotos, čia Pano kiemas atvira šventovė, kur buvo aukojami ožiai kaip auka ir metami į šitą olą pamaitinti, reiškia tą Paną. Ir tas, kuris savo gaivališkas aistras negalėjo valdyti, ateidavo spręsti šituos dalykus čia. Tam, kam baimė kildavo dėl įvairiausių dalykų, dėl stichijų, dėl įvairiausių iššūkių gyvenimo, jis vėlgi aukoja čia ožį ir neša tam į olą. Tai čia vienas iš to, reiškia, kuris pagal tas Pano grotas, vienas toks svarbiausių buvo. Bet šalia prie to Pano net užstoja, Erodas didysis pastato Cezariui Augustui šventyklą, nes Cezarius Augustas Erodui didžiam padovanojo Pilypo Cezarėją. Ir jis norėdamas jam įtikti, kaip žinome, Erodas didysis ne tik praplečia, ten atstato šventyklą Jahvei Jeruzalėje, bet ir čia pastato balto marmuro šventyklą pagonims, atiduoda duoklę pagonims, kad eitų tie, kurie yra Cezario kulto garbintojai, eitų lenktis imperijos dvasiai, nes Cezaris jis atstovauja imperiją, Romos imperiją. Ir, reiškia, kiekvienas tas imperatorius, jis vertinamas Romos imperijoje buvo kaip pusdievis. Tokiose šventyklose, ar tai būtų Augusto šventykla, ar kitam Cezariui skirta šventykla, buvo tiesiog garbinamas Cezaris. Jam lenkiamasi. Ir tokie kaip šūksniai. Cezaris pasaulio gelbėtojas, Cezaris Dievo sūnus, Cezaris viešpats, skambėdavo tai. Vykdavo šlovinimas, Cezariaus šlovinimas, pačios imperijos šlovinimas, imperijos galios, imperijos grožio, imperijos architektūros, imperijos kariaunos per Cezariaus kultą. Per vidurį mes matome Dzeuso šventyklą ir viskas čia vyksta prie tų Pano grotų, Pilypo Cezarėjoje. Dzeuso šventykla, Dzeusas
yra dievų dievas pagal graikų mitologiją, graikų religijoje, graikų panteone, kurį paveldėjo romėnai. Ir romėnai tik tais kartais Dzeusą vadindavo Jupiteriu, tas vyriausias dievas, didžiausias dievas, dievas iš visų dievų, visa valdantis. Taigi mes matome Dievą aukščiau visų dievų, mes matome čia Dievo sūnų, Cezarių Augustą, Dzeuso sūnų. Ir taip dažnai būdavo sujungiama, kad Cezaris ir yra Dzeuso sūnus. Taigi toj visoji Romos imperijos hierarchijoje Dzeusas stovi aukščiausiai, žemiau stovi Cezaris. Ir po to visa kita eina hierarchija. Ar ne? Nes Cezaris yra Dievo sūnus. Na, o kaip be mirusiųjų kulto? Aukštutinė kapo šventovė, žemutinė kapo šventovė, įvairiausios misterijos vaidinamos ir atliekamos irgi aukos. Taigi, taip galėjo atrodyti, taip pat atkuria mokslininkai šitą vaizdą, nes yra sienose likę tie įspaudai, šventyklų kolono, šventyklų pamatai. Jeigu mes šiek tiek grįžtumėm aukščiau į ankstesnę skaidrę, čia mes ir pamatytumėm, sienose yra išlikusios. Čia būdavo stabukai sustatomi, štai ir matome Dzeuso, pamatai likę kolonos stovi, čia Dzeuso, čia Augusto šventykla, o čia šitos grotos. Na ir grįžtam į aną skaidrę. Ir štai, žemyn, grįžtame, kur matome visus prizumintą vaizdą visų šventyklų. Štai galime įsivaizduoti, kažkur apylinkėse, taip iš tolo, Jėzus su mokiniais, taip kaip mes iš tolo, stebi šitą visą vaizdą ir visas šitas žydų akise, tai buvo visas tas kompleksas, kulto kompleksas, buvo Hado vartai, pragaro vartai čia, ne kas kita, čia ne vartai į dangų, čia mes matom pragaro vartus, nors jie ir labai gražus, balti marmurai ir labai galėjo kažkas estetiškai atrodyti ir panašiai, bet tai buvo visiškai priešingoj pusėj nei žydai garbina Jeruzalėje, pietuose apačioje, pagonis Pilypo Cezarėjoje viršuje. Ir tada tu sakai, kodėl, Jėzau, kodėl tu atsivedi mokinius į šitą visą mišrainę ir su jais pradedi pokalbį. Kodėl tu ne šventykloje kalbėsi, kodėl tu ne žydų šventykloje kalbėsi apie tai, ko žmonės laiko jį. Atrodytų, kad Jėzus nori po to, kai po viso pokalbio ir po viso to apreiškimo, atrodytų, kad Jėzus nori parodyti, kad pačioj tamsiausioj vietoj, labiausiai pagoniškoj, kur gali būti pagoniškiausi kultai, viešpats gali apreikšti savo esybę. Viešpats gali apreikšti save ir tikinti širdis gali apsišviesti, gali gyventi su Kristumi, gali sekti Kristų. Ir man tai primena, žinot, ką man primena? Postmodernę kultūrą, kurioje mes gyvename. Arba dabar jau sako postmoderni. Postmoderni, kas dar tos postmodernios kultūros? Tai daug dvasingumo formų. Vos ne kiekvienas turi savo būdą, kaip spręsti savo vidinius nerimus, savo instinktus. Kažkas garbina jėgą, kažkas garbina aistrą, kažkas garbina pinigus, kažkas dar kažką garbina. Ir mes gyvename tokioj kultūrai. Vakarų kultūra yra tokia. Vakarų kultūra. Ir toj kultūroj viešpats užduoda esminį klausimą.
Sako, ko jūs mane laikote? Ir šitas klausimas lygiai taip pat mus perskrodžia. Taigi atrodytų viešpats prie šito gado varto, pasinaudodamas visą tą aplinką ir tą simboliką, atskleidžia daugelį dalykų. Taigi pirmiausiai, grįždami prie to, kas yra tikėjime esmė, esmė yra atsakyti savo, kokiam bebūtume gyvenimo laikotarpyje, kada mūsų viešpats atranda jaunystėje, po to mes sekame su juo tokie brandesni žmonės, po to mes tampame viduramžis, po to tampame vidurinis viduramžis ir iki senatvės, sekdami Kristų, užduodame savo klausimą, o kas jis man dabar yra? Kas man jis yra dabar? Tai yra labai svarbu šitą dalyką užduoti. Tai nėra tik tas momentas, galiu sakyti, prieš 36 metus viešpats surado mane, susitikau su juo ir viskas aišku. Bet gyvenime yra įvairiausia dinamika. Mes susidurėm ir su kultūriniais iššūkiais, su įvairiausiais dvasingumo dalykais, su įvairiais dalykais susidurėme. Ir toliau tas klausimas lieka aktualus, tarsi Kristus klaustų mūsų, o ko tu mane dabar laikai savo gyvenime? Kas aš esu tau? Tai yra tikėjimo esmė. Ne tai, ką sako pastorius apie mane tau, ne tai, kad tu knygoje perskaitai, taip, tai yra labai svarbu, tai yra atidengiantis dalykai, bet ką atsakai savo viduje ties tuo klausimu, savo asmeninėme tikėjime. Ir Jėzus tą pokalbį, jis lyg pradeda nuo toli. Sako, štai mes ten stovime prie tų, matome tą vaizdą, matome tas grotas, tas panas, čia Dzeusas, čia Cezorius, čia viskas vyksta. Ir jis paklausė, sako, kuo mane žmonės laiko, žmogaus sūnų? Pasakykite, kuo žmonės mane laiko? Ir taip iš toli eina. O ir kada apie kitus kalbama, tai taip lengva kalbėti, kada ne apie mane klausia viešpats. Ten tai tie, anie ten klaidingai kažką daro, šitie irgi kažką nusišneka, ten dar tas, ir tas, taip lengva kitų nuomonės pasakyti. Ir apie tą pakalbėti, ir apie tą pakalbėti. Ir jie sako, aišku, mes čia apie pagonis nekalbėsim, tai čia iš vis žemas lygis, mes čia neaiškinsim tų dalykų, mes pakalbėsim apie žydus. Ko žydai tave laiko? O žydai tave laiko vienu iš pranašų. Kažkas sako, tu esi Jonas Krikštytojas, tu esi Elijas, tu esi Jeremijas. Visi žydai yra švento rašto aiškintojai. Kaip mes susirenkam grupelėse ir šventajam rašte. Viskas. Ir čia tas, ir čia tas, ir čia tas. Ir yra ta asociacija, primena, ar ne, Jonas Krikštytojas. Tikrai atrodytų panašus. Jėzus ir Jonas Krikštytojas panašus. Jie pamokslauja minioms. Jėzus pamokslauja minioms, Jonas Krikštytojas pamokslauja minioms. Čia atgailauja žmonės, čia žmonės atgailauja. Yra panašumų, sako, Jonas Krikštytoju tave vadina. Nors jo jau nėra, bet tarsi tavyje ta dvasia toliau gyvena. Jonas Krikštytojas. Kitas sako, ne. Tai Elijas, kas daugiau Izraelė darė tokius stebuklus kaip Elijas? Elijas darė tokius stebuklus. Elijo dvasia jame yra, jis daro stebuklus. Kiti sako, ne, tai Jeremijas, pažiūrėkite, kaip jis tuos veidmainius išvanojo. Jeremijas visada ateidavo už teisingumą, už atgailą, parodydavo visas bėdas Izraelyje. Tai yra Jeremijas. Arba dar vienas kažkoks iš pranašų, tu primeni tiesiog pranašus.
priminė Izraeliui. Bet tai yra gerai, bet tai nėra dar tai. Galima pasakyti, Jėzus yra pranašas, bet tai yra daugiau. Visi tie pranašai jau jų nėra, jie yra mirę, jie yra nelyg praeitį sustingę, o Jėzus yra čia ir dabar. Tai tada ties šita viršūnė Jėzus yra čia ir dabar ir sako, o jūs ko mane laikote, kas aš jums esu. Ir tikėjime mes atsakome į šitą klausimą, kas man yra Jėzus. Jei tai yra apreiškimo dvasioje, kaip ir Paulius sako, be dvasios nei vienas negali pasakyti, kad Kristus yra viešpats. Kol Dievo dvasia nepaliečia, visi kaip vienas sakys, tai vienas iš mokytojų, tai krikščionybės kūrėjų, krikščioniškosios religijos kūrėjų, tai etikos mokytojas. Labai daug gražių yra atsiliepimų, apie Jėzų. Visi mes žinome juos. Patys iki to atsivertimo momento galėjom taip svarstyti, jo krikščionybė. Krikščionybė prasideda nuo Kristaus. Taip, čia su krikščionybė kažkas yra susiję. Bet kai ateina dvasia ir Petras, ir vėliau Paulius paliesti dvasios, sako, tu esi Kristus, tu esi viešpats, tu esi gelbėtojas, tu esi Dievo sūnus. Tas asmeninis apreiškimas atrodytų viską pakeičia, išsprogdina. Taip kaip bet kokioj situacijoje gali kaip koks žiurkienas kuistis su tais grūdais iš vienos vietos į kitą tos grūdus, kažkur iš žandų savo grūdus, spręsti savo poreikius. Bet užtenka Dievui duoti apreiškimo dvasią, apreikšti save situacijoje ir tu ją pamatai kitaip. Žinokit, man šią savaitę tai buvo. Sūnus tiesiog mums brūkštelio ir sako, vienos iš vestuvių dalyvaus 400 žmonių. Mes taip su tėčiu ir pritupėm. Mes pasijutom tokie mažiukai, tokios dulkelės. Tai sakom, tai kaip mes pamaitinsim dabar? Kaip ten tie tėvai pamaitins, nes bus vestuvės, o po to bus balius. Kaip vestuvės be balius. Ir tada sakom, tai kaip čia dabar, kaip čia kas čia bus, kaip čia tėveliai, kaip čia mes, kaip čia jūs. Ir sūnus mums sako, tai nepergyvenkit, čia visi gyvena bendruomeniškai, čia visai kita kultūra, kiekvienas ką gali. Vienas atneša $1, kitas 5 atneša $, kitas dar kažkiek atneša. Ir šventė jau vyksta. Aš taip žiūriu į Aidą ir sakau, žinai ką, Dievas man ką tik dabar apreiškė. Tai yra Galilėjos Kana. Tai bus Galilėjos Kanos vestuvės. Vestuvės visam kaimui. Visam kaimui. Ir visi susirenka, visi džiaugiasi, bet svarbiausia, Jėzus ten. Jėzus ten yra. Ir kur yra Jėzaus, nėra nepritekliaus. Staiga pasijutau kaip ta Jėzaus mama. Jėzau. Kas visus juos pamaitins ir pagirdys? Ir Jėzus atrodo atsipūtė sėdi. Ir svarbiausia, čia kalba apie bažnytinės vestuvės. Ir man pritrūko tikėjimo, žinokit. Kai aš išgirdau, kai tiek žmonių bus. Ir kad viskas kainuoja ir panašiai. Bet Jėzus sako, aš Galilėjos Kanoje. Prisimeni mane Galilėjos Kanoje. Aš buvau vestuvėse. Ir tos vestuvės buvo nemažos. Ir tos vestuvės buvo bendruomeniškos. Tai ne europietiškos vestuvės. 1 amžiaus vestuvės. Taigi, matome, kad į kiekvieną momentą viešpats gali labai asmeniškai,
labai asmeniškai prabilti. Ir ar šiandien mano gyvenime Kristus man yra ir mano gelbėtojas, ir mano viešpats, ir mano nuramintojas, ir tas, kuris apreiškia situaciją kitų būdų. Ar ne? Tiesiog būna situacijos, kai tu aiškiai suvoki, kad kitų pažinimo tu nepraeisi, arba senuoju pažinimu nebepraeisi, o reikia čia ir dabar gyvo apreiškimo, gyvo tos situacijos įvertinimo. Na ir apreiškimas, jisai pakeičia viską. Ir keliaujam toliau, kad iš tikrųjų tikėjimo esmėje yra apreiškimas apie Kristaus tapatybę. Taigi Kristus toj pagoniškoj aplinkoj mokiniams atveria savo dievišką tapatybę. Prieš tai jie matė kūno akimis. Kūno akimis matė padauginimą duonos, kūno akimis matė audros nutildymą, kūno akimis. Bet tą akimirką, kai ateina apreiškimas, atsiveria dvasios akis. Ir Jėzus tai labai aiškiai vertina, tai labai stipriai pabrėžia. 16 eilutė. Tada Simonas Petras atsakė, tu esi Kristus gyvojo Dievo sūnus. Atrodytų iššauna, iš niekur iššauna. Pasakymas ateina niekur negirdėtas. Gyvojo Dievo sūnus. Net Ciesorius yra Dzeuso sūnus, bet tu Dievo sūnus, tėvo esančio danguje, tu esi sūnus. Ir Jėzus jam atsakė, palaimintas tu. Kada tu palaimintas? Kada tu palaimintas? Laimingas tu, Simonai, Jono sūnau, ir parodo į jo žemišką prigimtį, žino jo tėvą, Jono sūnau, tu, Simonai, Jono sūnau, nes ne kūnas ir kraujas tau tai apreiškia, ne tavo tėvas tau tai apreiškia, ne tavo kūniškos akys tau tai apreiškia, bet tai apreiškia mano tėvas, kuris yra danguje. Taigi dieviška Kristaus tapatybė ir kaip gelbėtojo tapatybė mes niekaip nesukūrėme per logišką grandinę. Nesukūrėme šito. Tai mums apreiškė Dievas. O apreiškimas tikėjimo sferoje, krikščioniškoje sferoje, bažnyčios sferoje yra vienas iš pagrindinių pažinimo, Dievo pažinimo būdų, kai Dievas atsiveria. Atsiveria jo žodyje, jo gyvenime atsiveria, kai savo prigimtį parodo. Parodo savo gelbstinčią ranką, parodo savo gydančią ranką, jis atsiveria. Tai kažkas panašaus, nelik, nešiotumės kokį žibintuvėlį, ar ne? Mes nešiojame žibintuvėlį, bet jo neįjungiame. Visur einame su žibintuvėliu ir tu sakai, apie Jėzų aš žinau, daug ką girdėjau, daug ką perskaičiau, girdžiu kiekvieną sekmadienį pamokslus, dar papildomai paklausau. Aš žinau. Nes mano atmintis kažką man sako, kažkokius dalykus mačiau vykstant, aš žinau. Bet kai ateina atsiverimas, apreiškimas, staiga tau įjungia lemputę, tą žibintuvėlio, to žinojimo ir apsišviečia viskas. Tai kažkas panašaus kaip mokslininkas. Knisa ir atsiveria. Eurika, sako. Atradimas, pamatymas, pamačiau. Tai panašiai su apreiškimo dvasia. Tu sakai, aleliuja, pamačiau. tą situaciją išvydau, labai aiškiai ją išvydau.
taip savo gyvenime iš tikrųjų prisimenu tą tokį apreiškimo momentą, kai paauglystėje, kadangi piešiau, tapiau ir panašiai, net ir vaikystėje, mėgdavau religinius paveikslus. Mėgdavau juos kai kuriuos perpiešti, kai kuriuos iš atminties kažką piešdavau, angelus piešdavau, tos matytus siužetus biblinius, kažkaip jie mane traukė. Ir paauglystėje, kadangi buvau tokia jautri, tokiam socialiniam neteisingumui Sovietų sąjungoje, ir tam vienodumui man norėjosi protestuoti, aš ten, reiškia, taip, vienaip, drabužiais ir kitaip, Šiauliuose, sportininkų mieste, kaip menininkė, šiek tiek hipavau, ar ne, toksai hipiukas, mažas hipiukas. Na, ir aš buvau nusitapus tokį didelį paveikslą namuose, nukryžiuotasis. Nukryžiuotasis man tai buvo tokia jėga, tokia neteisingumo viršūnė, man atrodė, ir begalinė vidinė stiprybė to asmens, kuris nukryžiuotas, neteisingai nukryžiuotas, neteisingai apkaltintas, ir tai man buvo neteisingumo viršūnė. Įkūnijanti tai, ką sovietmečiu tiesiog galėjo pajausti kiekvienas kitaip mąstantis žmogus. Taip pat jaunam žmogui, man atrodo. Ir aš turėjau savo kambarį didžiulį toks modernistiškai nutapytas, su daug ten žmonių, kurie ten prieš Jėzų rėkia, įsižioja ir panašiai. Reik dramos. Jaunam žmogui reik viso to. Tai buvo vienoks suvokimas. Bet kai 89 metais, aš esu pasakojus, nuėjau pirmą kartą, pamačiau filmą Jėzus pagal Luką, kuris realiai Evangelijos tekstu. Visas filmas eina Evangelijos tekstu. Supratau, atsivėrė akis, kad palauk, šitas nukryžiavimas, tai dėl manęs įvyko. Tai ne tik visuotinis neteisingumas prieš Kristų, blogų žmonių, bet tai ir mano nuodėmė, tai mano blogis nukryžiuoja Kristų. Tai padaro skirtumą. Padaro iš esmės skirtumą ir įveda apreiškimas į santykį kaip Dievo vaiko ir Dievo. Tikinčio ir jo Kristaus, mano viešpate, mano Dieve, tas atsivertimo momentas. Ir įdomu tai, kad su apreiškimu atėjusi apie Kristų kaip mano viešpati, keičiasi ir paties Petro tapatybė. Jo gyvenimas nuo šito taško pradės keistis, nors bus ir išdavystė, išduos kančios valandą Petras. Bet čia prasideda tas jo pokytis, ta jo kelionė bažnyčioje, ar ne? Ir galima taip pasakyti, kad apreiškimas, jis taip pat suteikia naują tapatybę kiekvienam iš mūsų. Apreiškimas apie Kristų kaip apie Dievo sūnų, tai kas ir yra esmė, kaip mūsų gelbėtoja, iš esmės mus keičia, mus pačius keičia. Atrodytų, ateina su tuo visiška transformacija. Su apreiškimu ateina vidinė transformacija, ką mes ir sakom, atsivertimas, atgimimas, su manim kažkas įvyko. Aš ten Dievą myliu. Anksčiau nepažinojau, bet Dievą pamilau visą širdimi. Tai taip ir Petrui sako, aš tau sakau, 18 eilutė, tu esi Petras ir ant šios olos aš pastatysiu savo bažnyčią ir pragaro vartai jos nenugalės. Fantastika. Kiekvienas žodis yra stipru.
Kristus sako, nuo dabar aš sakau tau asmeniškai, kuris regi Kristų kaip Dievo sūnų, aš sakau tau. Tu esi nebe Simonas, svyruojantis nendrė, palaužiama po kiekvieno sunkumo ar išbandymo. Nebe Simonas, tu esi Petras, tu esi akmuo. Graikiškame originale yra likęs tik graikiškas, nors manoma, kad buvo parašyta aramėjų kalba, tai tuomet būtų Kefas. Tu esi Kefos. Graikiškas, iš kurio mes visus vertimus ir turime, sako, tu esi Petros. Tu esi akmuo. Ir jeigu, bežiūrime į tuos, ar ne, akmenis, tu esi akmuo. Nebe nendrė, čia tai dar krūmai, nes ten tekantis Panios upelis, jome ir nendrės, ar ne? Tu nebe nendrė, palūštanti. Tu su tuo apreiškimu esi akmuo. Esi akmuo. Ir ant šitos Petra olos masyvo, ant to olos masyvo, kur pastatyta daugybė šventyklų buvo. Tas masyvas, čia toliau masyvo pamatai, ant tos olos buvo pastatytas kultinės tos vietos. Ant to masyvo aš statysiu savo bažnyčią. Jėzus sako, aš pastatysiu. Ir čia prasideda diskusijos, ar ne, konfesinės. Tai ant Petro stovi bažnyčia, ar ant ko čia stovi ta bažnyčia. Bet tas žodžių skirtumas mums parodo, kad nors Petras buvo svarbus kaip apaštalas Kristaus bažnyčioje, kaip gyvasis akmuo, aš pasakyčiau, net pats Petras pirmam laiške, Petro laiške, jisai sako, mes visi kaip gyvieji akmenys prižengėme prie Kristaus, prie kertinio akmens. Tai vat šitas požiūris jo parodo, kad jis laiko save gyvuoju akmenėliu. Ne uola masyvų, bet laiko akmenėlių. Kaip mes visi jame sustiprinami. Tas, kuris pažeidžiamas, palūžęs, vos gruzdantis, pasilpęs, su Kristumi tampa gyvuoju akmeniu. Gyvuoju akmeniu, nepajudinamu gyvuoju akmeniu. Bet gyvasis akmuo prie gyvojo akmens yra bažnyčia. O tas pamatas, tas masyvas, ant kurio statosi bažnyčia, ta Petra yra būtent apreiškimas, kuris yra duotas bažnyčia, apreiškimas apie Kristų kaip Dievo sūnų. Jis yra pačiam centre bažnyčios. Tai yra kertinis akmuo ir niekas kitas negali dėti kito akmens. Kaip pasakyto apaštalai, niekas negali dėti kito akmens bažnyčio, kaip tik tais tas masyvas apreiškimas, tiesa apie Kristų kaip apie Dievo sūnų. Ne tik mokytoja, ne tik etikos arba žinovą ar tiesiog gerą mokytoją, kuris vaikščiojo, ar ne, Izraelyje, bet masyvas, kuris yra Dievo sūnus ir gelbėtojas. Ir ant šito aš pastatysiu gyvuosius akmenis. Ant šito masyvo dėsis akmuo prie akmens. Aš sukursiu ekleziją, sukursiu surinkimą, šventųjų surinkimą. Ir pragaro vartai, Hado vartai, čia būtų Hado vartai, jos nenugalės. Taigi šitie vartai, tie Hado vartai, visas tas kompleksas, kuris įkūnijo Romos imperijos galią. Taip galima būtų net pasakyti, kad Jėzus jis pranašiškai kalba, kad bus bažnyčiai suspaudimu,
Romos imperijoje bus didžiulių suspaudimų bažnyčiai. Netgi šventųjų kraujas prasilies. Bet visi šitie kultai, imperijos kultai, jie nieko nepadarys su krikščionybė ir su Dievo bažnyčia. Ji toliau plėsis, ji toliau augs, ji peržengs imperinės ribas, ji peržengs laikų ribas ir tai bus Kristaus bažnyčia, kurios nenugalės pragaro vartai. Taigi tai ir šiandien mes galime lygiai taip pat sakyti, su kokiais iššūkiais bažnyčia šiandien besusidurtų. Su kokiais kultūriniais iššūkiais, ideologiniai iššūkiai gali būti, kurie menkina bažnyčią, gali pastumti ją į pakraštį, kaip nesvarbę, nereikšmingą, kad daug reikšmingesnių dalykų atrodytų yra pasaulyje, didieji ar dar kažkas. Kas būtų pakelta į Dievo vietą. Į Dievo vietą gali mokslas būti pakeltas, į Dievo vietą gali kultūra būti pakelta. Daug kas gali į Dievo vietą būti pakelta. Nors patys iš savęs geri dalykai, bet kai yra iškeliami kaip Dievo dalykai. Kažkam dirbtinis intelektas, masko atradimai, dar kažkas, ką žmogus be padarytų. Ir bažnyčia jį nuolat susidurs su tuo. Bet tos priemonės, jeigu jos bus nukreiptos prieš bažnyčią, tamsa, pragaro vartai, jos nenugalės. Bažnyčios, kurios Kristus yra viešpats, kurios Jėzus, kaip pagrindinis apreiškimas, yra Dievo sūnus, tos bažnyčios nenugalės. Taigi mums šiandieną iš tikrųjų svarbu suvokti, kad kaip bebūtų mūsų asmeninėme tikėjime, yra svarbus mūsų asmeninis santykis į Jėzų. Tiesiog mes jį galime vėl šiandien pasitikrinti šito žodžio šviesoj. Ar tarp manęs ir Jėzaus nestovi kažkokių tai širmų, kas dengtų jį kaip Dievo sūnų. Galbūt rūpesčių, galbūt kažkokių negandų, kas tiesiog atsistoja tarp to manęs ir viešpaties ar nepažinimo, kaip Dievo sūnaus, kaip mano gelbėtojo. Vietoj tos tapatybės niekas negali būti pastatyta bažnyčioje į Kristaus vietą. Niekas negali toj vietoj stovėti, tik mūsų viešpats Jėzus. Ir sureziumuojant, viskas, kas šiandien mes esame, tu ir aš, kaip krikščionis ar krikščionė, priklauso nuo to, kas yra mums Jėzus, kas yra man Jėzus. Atsistokime visi. Ir leiskime šventai dvasiai tiesiog prasiskverbti pro gyvenimiškus, galbūt barjerus, o galbūt kažkokius klodus, užmarštumo, sluoksnius, iki pačios esmės. Aš ir tu, Jėzau. Aš atsimenu tą valandą, tą akimirką, kai tu apreiškiai man save. Viešpatie Jėzau, šiandien tavo akivaizdoje mes vėl artinamės prie tavęs ir tavo žodis mums primena tave kaip Dievo sūnų, kuris asmeniškai kiekvieną iš mūsų atradai skirtingose vietose ir pašaukei savo karalystę.
tavo karalystė stovės virš bet kokios imperijos, bet kokios valdžios plėtros, Dieve, yra dangaus karalystė. Ir tu Dievo žmonėms, mums, kaip Dievo žmonėms, duodi raktus, tavo karalystės raktus, tikėjimą tavimi, atgailą, atleidimą, maldą. Visa tai yra tavo karalystės raktai, kad mes galėtume atrakinti ir būtų atrakinta, kad situacijos keistųsi, Viešpatie. Mes trokštame gyventi tikėjimo gyvenimą su tavim, pažinti tave labiau ir labiau. Atnaujink, Viešpatie, mūsų mokinystės kelią, atnaujink mus kaip bažnyčia. Tegul tikėjimas būna nepajudinamas. Ne kaip Simono, ne Andrės tikėjimas, Viešpatie, bet kaip gyvojo akmens tikėjimas, kuris kartą buvo užstatytas ant kertinio akmens, kad ir toliau tavo malonės dėka stovėtume tavo namuose, Viešpatie, kurių pragaro vartai nenugalės. Kokios bekiltų jėgos, kaip bet šiauriai ir didingai jos atrodytų, tai negali įveikti. Tai ne tos jėgos, kurios įveikia Dievo karalystę, užgimusią širdį. Tai tavo karalystė, tavo valia, tavo malonė būna mūsų širdise, mūsų gyvenime. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Hallelujah.